Norėčiau, kad atsiverstumėm pradžios 3 skyrių. Ir pažiūrėtumėm į Adomo ir Ievos gyvenimą, į pradžią gyvenimo. Ir nuo pirmos eilutės gyvatė buvo gudresnė už visus žemės gyvūnus, kuriuos viešpats Dievas sutvėrė. Ji tarė moteriai, ar tikrai Dievas pasakė, nevalgykite nuo visų sodo medžių? Moteris atsakė gyvatei, mums leista valgyti sodo medžio vaisius, išskyrus vaisius medžio, kuris yra sodo viduryje. Dievas įsakė, nevalgykite nuo jo ir nelieskite jo, kad nemirtumėte. Gyvatė atsakė, nemirsite. Dievas žino, kad tą dieną, kurią valgysite nuo jo, atsivers jūsų akis ir jūs tapsite kaip dievai, pažindami gerą ir blogą. Ir sustosime ties šitą vietą kol kas. Ir kasgi čia vyksta? Apie ką visas pokalbis sukasi ir kasgi vis dėlto slepiasi mūsų prigimtyje, kasgi slepiasi toje pradžioje, nuo kurio viskas prasidėjo. Ir mes žinome, kad Adomas ir Ieva gyveno sode, ne? Jie viską turėjo, jie džiaugiasi gyvenimu, jie visko apšiai turėjo ir nieko nestokojo, jie mėgavosi buvimu su Dievu. Bet staiga vieną dieną ateina pagundymas ir jie atsistoja priešais pagundymą ir gyvatė gundo juos. Ir sako, jūs galite turėti daugiau, negu šiandien turite. Ar jūs tikrai viską šiandien turite? Ir žiūrėkite, ir sako, jūsgi nemirsite. Ir kas įvyks? Sako, jūsų akys atsivers ir jūs tapsite kaip dievais. Dievas dar ne viską davė. Dar tu gali daugiau pažinti, dar tu gali daugiau turėti savo gyvenime. Ne tik tai buvimas su Dievu, ne tik tai, ką tu turi. Ir jie yra gundomi. Kuo? Jie gundami turėti dar daugiau, būti dar išmintingesniais. Ir kas labai ryšku šitoje istorijoje, ko gyvatė siekia? Gyvatė siekia, kad Adomas ir Ieva sukiltų prieš Dievą, kad jie taptų nepriklausomi nuo Dievo. Ir pagundymo tikslas yra, kad Adomas ir Ieva, jie atsiskirtų nuo Dievo, kad jie galvotų, kad jie yra patys ypatingi, kad jie patys gali kažką padaryti. Ir žiūrėdami mes į šitą pagundymą, mes galime savo gyvenime irgi aptikti tokius momentus, kai žiūrėk, tu gyveni, džiaugiesi, atrodo, turi viską, ne? Turi šeimą, turi namus, turi darbą, turi tikėjimą, turi bažnyčią ir vis kažkaip taip pradeda tau kažkas dūzgenti palei ausį, ne? Ar tikrai tu čia viską turi? Ar tikrai nėra geresnio vyro? Ar geresnės žmonos? Ne? O gal yra geresnė bažnyčia? O gal yra geresnis darbas? Ir, ar tikrai tau pakanka pinigų, kiek šiandien turi? Ir žiūrėkit, mums, galim išgirsti, ne, tuos ūžesius, tuos dūzgenimus, kurie taip, nekaltai pradeda dūzgenti mums į ausį.
Ir kas vyksta? Tai vyksta pagundimas. Ir ar tai kažkas naujo? Ne. Tai vyko nuo pradžių. Nuo pradžios. Adomas ir Ieva gyveno, džiaugiasi, buvo laimingi. Bet staiga kažkas juos padarė nelaimingais. Ane? Vietoj to, kad mes džiaugtumėmės, būtumėm dėkingi Dievui už tai, ką šiandieną mes turime, mes staiga pradedame galvoti, o gal vis dėlto aš esu nelaimingas, o gal aš vis dėlto turiu per mažai, o mano kaimynas turi daugiau. Ir tas, ta pradžių pradžia, ta mūsų prigimtis, jinai tęsiasi ir šitas pagundimas, jisai gręžia mus nuo Dievo į save. Kad mūsų akys, jos atsisuktų į save, bet nežiūrėtų į Dievą. Ir sako, čia kitoje eilutėje, kad kaip čia, kad sugrįžtų protas. Ir tas, tarsi, žinot, tu eini, seki paskui Dievą, pasitiki juo ir staiga tau sugrįžta protas. Ir tu tada pamatai ir tau atsiveria akis. Kad vis dėlto tu pradedi galvoti, kad galbūt aš galiu gyventi ir be Dievo. Ar jums nebūna tokių pagundimų ir tokių minčių? Tu eini paskui Dievą, tu pasitiki juo ir galvoji, bet taigi ir ašgi pats galiu susitvarkyti savo gyvenimą, ane? Arba tu sakai žmogui, sakai, pasitikėk Dievu, lauk Dievo. Aš prisimenu vieną mano draugė iš bažnyčios sesuo, jinai kai mes buvome jaunos dar ir mes kabinomės į Dievą, kabinomės į tikėjimą ir jinai kažkaip, tos svajonės ir tie lūkesčiai taip greitai, žinot, neišsipildydavo ir mes svajojom ištekėti ir svajojom ištekėti ir mes kalbėdavomės ir sakydavom, reikia laukti Dievo. Ir mes laukiam ir niekaip neišsipildo ta mūsų svajonė. Ir žinot, mano ta draugė sako, ne, aš tai jau nebelauksiu, jau man čia nusibodo laukti. Aš eisiu, sako, taigi yra čia tų vyrų, susirasiu aš čia, išsirinksiu, kurį noriu vyrą ir kam čia dabar man laukti to vyro iš Dievo. Ir sako, ne, aš nebelauksiu. Ir jinai ir taip ir padarė, kaip sakė, taip ir padarė. Ir susirado vyrą ir ištekėjo. Ir žinot, ir man žiūrint, o aš tuo metu neištekėjau. Ir man toksai, žinot, galvoju, jinai ištekėjo, o ką aš tai dabar liksiu Senberge visą gyvenimą, ką aš dabar liksiu, gerai galvoju. Paskui galvoju, gerai Dieve, su vyru ar be vyro, bet svarbu su tavim. Ir kažkaip aš savo širdį priėmiau, kad taip kaip Dievas man skirs, taip ir bus. Neištekėsiu, tai neištekėsiu ir tarnausiu Dievui ir seksiu paskui jį, o jeigu vieną dieną Dievas panorės, tai ir atsiųs man vyrą. Ir šiaip tai šitos istorijos neplanavau visai pasakoti, bet ir žinot, vieną dieną aš pamačiau savo draugę. Jinai, kadangi jos vyras buvo netikintis, jinai nustojo lankyti bažnyčią. Ir, žinot, aš pamačiau
kraupų vaizdą, nelaimingos moters vaizdą. Jinai ėjo tikrai išvargusi, suvargusi, jos gyvenimas buvo skurde ir šalia ėjo jos vyras visiškai nusigėręs, su rankose bambaliu. Ir man tai buvo kaip paliudijimas, kaip užtvirtinimas, kad tai vaisius, tai pasirinkimo vaisius mes renkame savo gyvenime. Kaip Adomas ir Ieva, jie stovėjo prieš pagundimą, pasitikėti Dievu, tikėti tai, ką Jisai pasakė, nusižeminti, paklusti jam. Taip ir mes, kiekvienas iš mūsų, mes susiduriam su tais pagundimais savo gyvenime, ar pasitikėti Dievu, ar eiti jo keliu, ar laukti jo ir nurimti, ar vis dėlto atsigręžti į save ir galvoti, kad mes šiandieną galime kažką nuveikti, padaryti, pastatyti, ne? Žiūrėkit, mes dirbam ir atrodo, oi, tu čia dirbi, ir tu nežinai, žiūrėkit, vieną dieną ateina ir pasako, tu atleistas, ne? Vieną dieną tu sveikas, kitą dieną gali būti nesveikas, ir tu supranti, kad tavo gyvenimas ir tavo likimas yra Dievo rankose. Ir tas nuolankumas, kai tu palenki savo širdį, savo gyvenimą, tai ką Dievas tau davė, kaip ir Adomui ir Ievai, mums Dievas duoda. Dievas duoda daug iš savo malonės, iš savo gailestingumo mums. Ir Jis laukia ir nori, kad mes pasitikėtumėm juo, kad mes nusižemintumėm prieš jį. Tačiau mes dažnai pakliūvam į tą pagundimą ir ta prigimtis mumise, jinai yra labai ryški. Tai, kas ir toliau pradžios 3 nuo 6 eilutės sako, kai moteris pamatė, kad medžio vaisiai yra tinkami maistui, patrauklus akims, ir vieną suvalgius galima įsigyti išminties, ji paėmė jo vaisių, pati valgė ir davė savo vyrui, ir jis valgė. Tada atsivėrė abiejų akis ir jie suprato esą nuogi. Juodu supynė figmedžio lapus ir pasidarė prijuostės. Ir taip toliau, neskaitysime. Ir moteris, Adomas su Ieva neatsilaikė šitam pagundimui ir jie suklupo ir jų akis, sako, atsivėrė. Jų akis atsivėrė ir tai yra kas? Tai yra ta koncentracija į save, atsigrėžimas į save ir tai galima pavadinti, tai kas čia įvyko, tai įvyko išdidumo nuodėmė. Kad jie, sako, jūs būsite kaip Dievas, ane? Kaip Dievas. Ir tai yra išdidumas, atsigrėžimas į save, puikybė yra sukilimas prieš Dievą. Ir šiandieną aš norėčiau kalbėti apie išdidumą, kuris persekioja mus, kuris yra mūsų prigimtyje, kuris yra mūsų genuose ir jis pasireiškia įvairiomis formomis mūsų gyvenime ir kaip jis plinta kaip epidemija. Ir man labai graži Tolstojaus mintis, kai jisai sako, išdidumas tai kaip devyngalvis slibinas. Tu jį nukerti, o jisai vėl išauga. Tu žiūrėk, jau vienoj vietoj susitvarkiai, ane, jau vienoj vietoj kažkaip jau susilaikiai nuo nuodėmės, nesuklupai tame pagundime. Žiūrėk, tau kitoj vietoj
ateina tas išdidumo, tas pagundimas, kuris tave kerta. Ir dar labai gražiai Luisas ir daugelis kitų mokytojų, jie pripažįsta, kad išdidumas yra viena didžiausių nuodėmių. Ir jinai yra prigimtinė nuodėmė, iš kurios pasekoje visos kitos gimsta nuodėmės. Tai yra prigimtinė, tai yra pati pirmoji ir didžiausia nuodėmė, kuri įvyko ir kuri veda į visas kitas nuodėmės. Ir iš šitos nuodėmės vystosi visos kitos. Ir pavydas, ir nesutarimai, ir karai, ir įvairūs pykčiai, ir gobšumas, ir taip toliau. Ir tai įtakoja, ir tai atsiliepia mums šiandieną šitą nuodėmė. Ir žvelgiant į istoriją, mes matome, kad šita nuodėmė jinai atsikartoja šventajame rašte ir jinai pasireiškia įvairiomis formomis. Ir pirmiausia, tai Adomo ir Ievos pavyzdys tai yra sukilimas prieš Dievą, kai žmogus sukyla prieš Dievą. Toliau labai neužilgo šitos nuodėmės pasekmė pasireiškia Kaino ir Abelio gyvenime, ne? Kai tu sukyli prieš Dievą, sekantis žingsnis, kuris eina, mes sukylam prieš savo brolį, ane? Jis yra nukreiptas prieš žmogų, prieš artimą, ir tu žiūrėk, kai tu nusisuki nuo Dievo, ane? Tu greičiausiai atsisuki prieš savo brolį ir ta nuodėmė jinai seko toliau. Ir vėl labai neužilgo šventajame rašte yra trečias pavyzdys šitos nuodėmės pasekmė, kai tada jau jinai tampa tokia bendruomeniška, kolektyvinė nuodėmė, kai mes sukylame jau tada bendruomeniškai ir pradedame statyti Babelės bokštą. Tai vat tokie labai trys tokie ryškūs pavyzdžiai, kaip išdidumo ta prigimtis, jinai pasireiškia mūsų gyvenimuose, ane? Tu žiūrėk, taip, sukyli prieš Dievą, tada tu sukyli prieš brolį ir greičiausiai paskui tu ieškai sukilusių tokių ir su visais sukilusiais, tu statai savo Babelės bokštą. Kaip sakom, tokius pritraukia, ne? Mes vieni kitus pritraukiam arba gerumu, arba blogumu. Žiūrėk, kaip formuojasi grupės. Vis tiek jos turi grupės tam tikrus panašumus ir tam tikrus bruožus, ne? Ir kiekviena grupė, jinai vis tiek turi tam tikrą savo skonį, savo kvapą, savo emociją. Tai šiandien dar norėčiau, kad visų mes 3 pavyzdžių nespėsime apžvelgti, bet šiandieną norėčiau, kad pažvelgtumėm į tą pirmąją nuodėmę išdidumo, tą apie sukilimą prieš Dievą. Ir labai gražiai šitą pavyzdį, šitas pavyzdys atsispindi Danieliaus knygoje Nabuchodonosaro. Kaip aš čia jo neištariu teisingai. Danieliaus 4 skyrių. Iš tikrųjų, man šita istorija, jinai yra tokia labai ryški, labai kalbant apie išdidumą, apie išdidumo pasekmes, labai jinai man gražiai iliustruoja ir labai dažnai mane asmeniškai pačią mokina teisingos pozicijos prieš Dievą. Ir šiandieną mes pasižiūrėsime keletą istorijų
kuriuose pasireiškia tas santykis su Dievu. Ir nežinau, kiek kas skaitė, karalius Nabuchodonosaras, jisai buvo labai turtingas, labai išmintingas, jisai viską turėjo, žiūrėkit, kaip gražiai atsikartoja istorija, ne? Viską turėjo, viską turėjo, jis buvo palaimintas žmogus ir jisai pats 4 skyriuje 4 eilutėje sako, aš Nabuchodonosaras gyvenau ramiai ir laimingai savo rūmuose. Gyvenau ramiai ir laimingai. Ir ko žmogui trūksta? Gyveno ramiai ir laimingai, viską turėjo. Ir sako, aš sapnavau sapną, kuris nugazdino mane. O mintys bei regėjimai gulint lovoje pradėjo bauginti Nabuchodonosarą. Ir kodėl Dievas siuntė perspėjimo jam ženklus, jisai viską turėjo, gyveno ramus, laimingas, bet Dievui nepatiko. Ir kasgi Dievui nepatiko jo gyvenime, kodėl jisai siuntė jam perspėjimo sapnus. Ir mums Dievas labai dažnai siunčia signalus, jisai siunčia tau žodį, ane? Jisai kalba per savo žodį, jis kalba tau per pamokslus, per draugus. Ir Dievas maloningas ir gailestingas ir jis labai dažnai prieš įvykstant tam įvairiems dalykams jisai mums siunčia tuos perspėjimus. Ir jisai sapnuoja čia sapną. Mes neskaitysime viso to sapno, bet ir jis tada pasikvietė aiškintojus, kad aiškintojai jam išaiškintų, kągi čia Dievas nori jam pasakyti per šitus sapnus. Ir jau pakvietė Danielių ir Danielius jam aiškina sapną. Ką reiškia? Nuo 20 eilutės. Medis, kurį regėjai, kuris išaugo toks didelis ir stiprus, kad jo viršūnė siekė dangų ir buvo matomas visoje žemėje, kurio lapai buvo gražus ir vaisių taip gausu, kad jų užteko visiems, kurio pavėsyje gyveno laukų žvėrys, o šakose padangių paukščiai, esi tu, karaliau. Tu išaugai ir sustiprėjai, tavo didybė pasiekė dangų ir valdžia žemės pakraščius. Kadangi karaliau matei šventą sargą nusileidžiantį iš dangaus ir sakantį, nukirskite medį ir sunaikinkite jį, bet kelmą surakintą geležimi ir variu palikite žemėje tarp lauko žolės, jis tebūna dangaus rasa vilgomas ir su lauko žvėrimis tebūna jo dalis, kol praeis 7 laikai. Tai toks aiškinimas karaliau ir toks aukščiausiojo nutarimas, kuris ištiks mano valdovą karalių. Tave pašalins iš žmonių su lauko žvėrimis. Tu gyvensi, tave maitins žolė kaip jauti ir dangaus rasa vilgys tave. Taip 7 laikai praeis, kol pažinsi, kad aukščiausiasis viešpatauja žmonių karalystėje ir duoda ją, kam jis nori. Paliktas medžio kalmas reiškia, kad karalystė bus tau grąžinta, kai pažinsi, kad viešpatauja dangus. Tad karaliau, priimk mano patarimą, pakeisk savo nuodėmes teisumu ir savo nusikaltimus pasigailėjimu beturčiam. Taip elgdamasis gal savo gyvenimą pratęsi. Žiūrėkite, kokia ryški istorija. Labai panaši kaip Adomo ir Ievos istorija. Žiūrėkit, karalius gyveno, taip gražiai, viskas apibūdinama, jisai buvo didingas, šlovingas. Bet kas Dievui nepatiko? Kas Dievui nepatiko Nabuchodonosaro gyvenime? Nepatiko jo išdidumas.
nepatiko jo širdis. Dievas matė, kas slepiasi jo širdyje. Ir niekas va taip išoriškai, žiūrėkit, jis taigi karalius, tai irgi nesuprato, kad jo širdyje slepiasi išdidumas. Ir Dievui tai nepatinka. Ir mes kitose rašto vietose sakom, ką Dievas daro su išdidžiais. Dievas išdidiems priešinasi. Jis priešinasi. Tu gali atrodyti kaip nori, gražuolis ar gražuolė, turėti visus pasaulio turtus. Bet Dievas, jeigu matys tavo širdyje išdidumą, jisai priešinsis tau. Ir lygiai taip pat jisai priešinosi karaliui ir sakė, kad jeigu tu neatgailausi, jeigu tu nepripažinsi šitos savo nuodėmės, tave ištiks. Kas? Pašalins iš žmonių, tu viską prarasi. Ir viską prarasi iki to momento, kol suprasi, kad aukščiausiasis viešpatauja. Ko siekia Dievas jo gyvenime? Kad jis suvoktų, kad visa tai, ką jis turi, yra iš Dievo. Ko Dievas nori iš mūsų šiandien? Kad mes suvoktumėm lygiai taip pat, kad visa tai, ką mes turime iš Dievo. Ko jisai siekia mūsų gyvenime? Kad mes pripažintumėm, kad mes nusilenktumėm, kad mūsų širdis būtų nuolanki ir kad suprastumėm, kad viskas ateina iš jo. Ir žiūrėkit, šitoje istorijoje vyksta kova, pasipriešinimas išdidumui. Ir kiek laiko vyksta? Iki to momento ir iki to taško, kol Nabukadnecaras sudūžta. Kol jis prieina tą tašką, tą nusižeminimo tašką. Ir sako, tu visą tai tęsis tavo gyvenime, kol tu nepripažinsi. Kol nepažinsi, kad viešpatauja dangus, tai tęsis tavo gyvenime. Ir Dievas, jisai mus veda į tą tašką, į tą sudužimo tašką, kuriame viskas apsiverčia. Kuriame ateina gyvenimas. Ir žiūrėkit, jisai viską prarado, jis gyveno kančioje, jis, kaip jautis mito žolę, ne? Gyveno kaip lauke. Ir jis gyveno tame, ir kol jam sugrįžo protas. Vėl tas protas. Ir kai jau jam sugrįžo protas, dabar 37 eilutėj sako, dabar aš, Nabukadnecaras, giriu, aukštinu ir šlovinu dangaus Dievą, nes visi jo darbai yra tiesa ir jo keliai teisingi. Tuos, kurie elgiasi išdidžiai, jis gali pažeminti. Tai va, sako, aš dabar šlovinu, jau dabar suprantu ir pripažįstu, kad viskas priklauso jam ir nuo jo. Ir dar čia labai gražiai parašyta 5 skyriuje, irgi kai buvo kalbama apie karalių, sako, kai jo širdis pasiaukštino ir dvasia sukietėjo nuo išdidumo, jis buvo nustumtas nuo karališko sosto ir neteko savo šlovės. Bet viskas sugrįžo tada, kai jisai pripažino, kai jisai nusižemino ir kai suprato, kad viską tai, ką jisai turėjo, 4 skyriuje 34 eilutėj, paskirtam laikui praėjus, aš, Nabukadnecaras, pakėliau akis į dangų
ir mano protas sugrįžo. Aš lovinau aukščiausiai, gyriau ir garbinau tą, kuris amžinai gyvena, nes jo valdžia yra amžina ir jo karalystė nesibaigia. Visi žemės gyventojai yra niekas. Kaip jis nori, taip jis elgiasi su dangaus pulkais ir žemės gyventojais. Nėra nei vieno, kuris galėtų sulaikyti jo ranką ir jam sakyti, ką darai. Tuo pačiu metu man sugrįžo protas. Savo karalystės šloviai atgavau garbę ir spindesį. Mano patarėjai bei kunigaikščiai ieškojo manęs ir aš vėl įsitvirtinau savo karalystėje ir man buvo suteikta dar didesnė garbė. Žiūrėkit, kokia graži istorija, koks gražus pavyzdys išdidumo ir nuolankumo, kur nuveda išdidumas mus ir kur veda nuolankumas. Ir tai yra pamokanti istorija ir tikrai, kai mes pradedame galvoti, kad mes čia labai viską mokam dirbti, mokam gyventi, mokam tą daryti, tai tikrai linkiu, prisiminkite šitą istoriją ir kad viskas tavo ir mano gyvenime yra iš Dievo. Ir kad šiandien, jeigu darau, tai darau tik tai dėl jo malonės, šiandien gyvenu, tai tik dėl to, kad jis išliejo man savo malonę. Ir dar vieną noriu istoriją pasižiūrėti, kad pažiūrėtumėm, jų yra labai daug tų pavyzdžių, bet mane kažkaip labai palietė dar mąstančią išdidumo tema, kažkaip labai palietė netikėtų kampų, palietė Jobo istoriją. Ir Jobo, mes žinome, tikiuosi žinome Jobo istoriją, kad Jobas irgi taip pat viską turėjo, ne, jisai turėjo ir turtus, ir namus, ir viską, ir Jobas prarado, ir gyveno iš tikrųjų dideliame sielvarte, dideliame skausme, ir čia 10 skyriuje sako, mano siela pavargo nuo gyvenimo, tad skųsiuos atvirai kalbėsiu iš sielos kartėlio. Jobas ir daugiau čia yra to, kur Jobas kalba apie savo sielvartą, apie savo skausmą ir pyksta ant Dievo ir sako, kam tu mane išvis sutvėrei ir aš renkuosi mirtį, aš noriu geriau eiti mirties šešėlį. Ir daug išsako Jobas skausmo, nusivylimo, kančios. Bet man, žinot, šitoje istorijoje labai buvo įdomus Dievo požiūris ir Dievo žodžiai Jobui. Dievas klausė Jobo ir jo draugų ginčą, jų įvairius pasikalbėjimus, diskusiją. Ir man kažkaip pasidarė įdomu, galvoju, kokia vis dėlto buvo koks Dievo buvo požiūris šiuo klausimu, kaip Dievas viską matė. Ir buvo netikėtas Dievo toks minčių išsakymas. Ir tada tame skausme Dievas klausė ir sako, viešpats atsiliepė Jobui iš audros ir tarė. Kas aptemdo patarimą neprotingais žodžiais? Susijuosk dabar kaip vyras. Aš klausiu tavęs, o tu atsakyk man. Kur buvai, kai aš dėjau žemės pamatus? Atsakyk, jei supranti.
Ar žinai, kas nustatė jos dydį, kas ją išmatavo, ant ko pritvirtintas jos pamatas arba kas padėjo jos kertinį akmenį, kai kartu giedojo ryto žvaigždės ir šaukė iš džiaugsmo visi Dievo sūnus. Ir čia yra labai daug, visas 38, 39 skyrius, 40 skyrius, kur Dievas Jobui, kaip čia, Jobą stato į teisingą poziciją. Nežiūrint, aš pagalvoju, Dieve, galvoju, ar tu tikrai toks gailestingas? Atrodo, žinot, mes kaip matome, kai tu esi skausme, kai mes matome skausmą, mums norisi paguodos ir Dievas guodžia, bet tuo pačiu metu Dievas rodo išeitį iš to skausmo. Jis nenori, kad tu pasiliktum tame skausme, jis nenori, kad kaip Jobas, kad tu ginčytumėsi, kad tu kaltintum viską aplink, kad tu įsileistum tą kartėlį ir tą skausmą į savo širdį ir į savo gyvenimą. Ir Dievas sako, ar tu buvai, ar tu matei, ir ką jisai sako, ką jisai nori parodyti, kad aš esu visagalis Dievas. Jis nori pastatyti Jobą į teisingą poziciją, kad Jobas nusižemintų prieš Dievą, kad jis matytų jo didybę, kad jis matytų, kad jis yra visagalis viešpats. Ir jis sako, jis įrodinėja jam, kad aš visagalis, aš viską sukūriau, aš viską valdau, mano rankose yra viskas. Ir Dievas kalba ir jis nori parodyti, kad pasikeistų Jobo žvilgsnis, kad jis pabustų iš savo skausmo ir iš savo kančios ir kad atsistotų į teisingą poziciją. Žinot, mes kai būnam skausme, mes kovojam, labai dažnai mes kovojam, mes nesutinkam, mes nesutinkam, kodėl man, o kodėl aš susirgau, Vat žmonės susirga ir jiems pirmas klausimas, kodėl aš susirgau, kodėl įvyko taip mano gyvenime ir kas vyksta pradžiai vyksta ta kova, ta diskusija su Dievu, tas ginčas ir Dievas tame ginče, jisai sako, jis nori parodyti, kad nuo jo viskas priklauso, kad jis yra visagalis ir jis laukia nusižeminimo ir laukia to sudužimo prieš jį. Ir tai labai gražiai parodo ir 40 skyriuje, čia jie ginčinasi jau Jobas su Dievu, sako, viešpats atsakydamas Jobui tarė, ar tas, kuris ginčijasi su visagaliu, pamokys jį, tai atsako tas, kuris priekaištauja Dievui. Ir tada Jobas atsakė viešpačiui. Jobas klausė Dievo ir suprato, aš per menkas tau atsakyti, aš uždengsiu ranka savo burną. Kartą kalbėjau, bet daugiau nebekalbėsiu ir nebeatsakysiu. Tuomet viešpats kalbėjo Jobui iš audros, susijuosk dabar kaip vyras, aš klausiu tavęs, o tu atsakyk man. Ar tu panaikinsi mano sprendimą, ar mane smerksi, o save teisinsi, ar tavo ranka tokia kaip Dievo, ar tavo balsas toks stiprus kaip jo balsas? Ir pasipuoš garbę ir kilnumu, apsisiausk šlove ir spindesiu, išliek savo rūstybę, pažvelk į kiekvieną išdidų ir pažemink jį, pažemink visus išdidžiuosius ir sutrypk nedorėlius ten, kur jie yra. Paslėp juos visus dulkėse ir nuvesk į mirties tamsą.
žiūrėkit, vat, ir vėl, toliau, žiūrėkit, Jobas 4 eilutėje, ką jisai sako, koks ateina Jobui suvokimas ir supratimas. Jisai sako, aš per menkas. Jau nuo to kalbėjimo Dievo, jis vis, žinot, jam, kaip rusiškai čia, daeina, prieina, kai tau, žinot, kalba, tau vieni arba kiti dalykai prieina, ne? Nu, duok Dieve, kad prieina mums. Ir sako, jis klausė ir tada pradėjo suvokti, kad jis per menkas ginčyti su Dievu. Ir ką jis padarė, jis uždengė savo burną, ne? Jis uždengė savo burną. Ir Dievas vėl toliau sako, vėl susijuosk. Ir Dievas vėl tarsi dar, nu tu susijuosk kaip vyras. Susijuosk. Aš klausiu tavęs, o atsakyk man. Ir žiūrėkit, ir vėl toliau Dievas tarsi, nu nori jam įrodyti, kad vis dėlto jis viešpatauja, kad jis viską čia sukūrė, kad jis valdo. Ir vėl toliau kalba, Jobui toliau, rodo savo didybę ir jau galiausiai Jobas pasiduoda Dievui. 42 eilutėje, skyriuje Jobas atsakė viešpačiui tardamas, žinau, kad tu esi visagalis, nieks nesutrukdys tau padaryti, ką sumanei. Kas paniekina patarimą neturėdamas supratimo. Aš kalbėjau tai, ko nesupratau, kas man per daug nuostabu ir nežinoma. Paklausyk ir aš kalbėsiu, aš klausiu, o tu man atsakyk. Anksčiau savo ausimis girdėjau apie tave, o dabar mano akys mato tave. Todėl aš baisiuosi savimi ir atgailauju dulkėse ir pelenuose. Žiūrėkit, Jobas pasiduoda Dievui. Pakelia rankas ir pasiduoda. Jisai supranta savo mažumą ir supranta savo širdies poziciją prieš Dievą ir įvyksta lūžis. Ir vėl šitoje istorijoje įvyksta lūžis. Kada įvyksta lūžis? Kada įvyksta pokytis? Kai įvyksta sudužimas. Kai mes nekovojame, kai mes neįrodinėjame, kai mes nerungtyniaujame, kai mes pykstamės, ane? Norėdami įrodyti vienas kitam kažką. Kada įvyksta lūžis? Kai mes sudūžtame ir nusižeminame prieš Dievą. Ir mes suprantame, kad viskas yra jo rankose. Jis norės, mums duos, nenorės, atims. Ir mūsų gyvenime lygiai taip pat lūžis įvyksta tada, kai mes sudūžtame ir sakome, Dieve, aš nusižeminu. Duosi, gerai, neduosi, irgi gerai. Ir tu nekovoji. Ir va šičia va įvyksta pasikeitimas ir Jobo gyvenime įvyko pasikeitimas. Ir va čia tada, kai Jobas pripažino savo, aš galvoju, Dieve, jisai buvo skausme, jisai buvo begalinėme skausme, aš nežinau, ar mes ištvertumėm tokį skausmą. Bet būnant tam begaliniam skausme, jam vis tik reikėjo sudūžti. Jam reikėjo sudūžti ir nusižeminti prieš Dievą. Ir tada įvyko pokytis. Ir tada jisai pradėjo viską atgaudinėti. Štai tokie pavyzdžiai santykyje su Dievu. Ir jeigu mes skaitytumėm dar daugelio karalių gyvenimuose, tai irgi labai ryškiai atsispindėjo, kai jie turėdavo viską, prieidavo išdidumo tašką, ane? Kai jie galvodavo, kad jie yra kažkas. Ir tik tai tada, kai žmogus pradeda galvoti, kad jis yra kažkas,
Tai Dievas jam parodo, kur yra jo vieta. O mūsų vieta yra kur? Prie kryžiaus. Ir mums sveikas protas sugrįžta tada, kai mes atsigrėžiame į kryžių. Kai tu atsigrėži į kryžių, tada tu supranti savo vietą. Ir tik tai kryžius mus gali išlaisvinti, išgelbėti mūsų gyvenimus. Jisai veda prie pokyčio, jisai veda prie atgailos, jisai veda prie pasikeitimo. Ir žinot, va, tada, kai tu žiūri į kryžių, tada tavo širdis žeminasi, tavo protas tau sugrįžta, tu supranti, kur yra tavo vieta ant kryžiaus. Taip, mūsų vieta yra mirtis, bet Dievas, bet Jėzus mus išgelbėjo, kad mes turėtumėm gyvenimą, kad mes turėtumėm jo apsčiai. Ir šitos visos istorijos mums iliustruoja ir kviečia mus į nusižeminimą, į atgailą ir į teisingą poziciją prieš Dievą. Nes Dievas išdidiems priešinasi, o nuolankiems ką daikia? Malonę, ane? Ir tu supranti, jeigu tu lenksi savo širdį ir malonė ateis, o laikysiesi savo išdidumo, susilauksi priešingybės. Ir mes šventajame rašte labai daug rašto vietų galime skaityti apie Dievo poziciją išdidumo atžvilgio ir kad Dievas ir bjaurisi išdidžiais ir išdidumu ir neapkenčia ir pažemina ir sunaikina ir nesusitaiko su išdidumu. Bet žinot, yra vienas momentas ir aš pritarčiau Luisui, kad didžioji dalis, apie 90% žmonių galvoja, kad jie yra neišdidūs. Ir manau, kad jūs klausydami šitą pamokslą galvojate, kad aš tai tikrai nesu išdidus. Bet pabaigai norėčiau įrodyti, kad išdidumo mūsų gyvenime yra labai daug ir jis pasireiškia įvairiausiomis formomis. Ir atliksime testą jūsų išdidumo, gerai? Kaip testus atlieka ir nustato tavo temperamentą, ne, tavo tam tikrus. Tai mes dabar pabaigai testas, kad įsitikintumėm iki galo, mes vis dėlto čia išdidūs ar neišdidūs ir kaip čia tas Dievas priešinasi mums ar nesipriešina. Gerai, tai aš sakysiu savybės, pasireiškimo tuos būdus, formas, kurios pasireiškia mūsų gyvenime kaip išdidumo formos, o jūs galit sakyti taip, bus labai įdomu. Ne, juokauju. Sakykite savo, gerai? Čia pasitikrinam. Jo, galit lenkti pirštus, paskui pakelsim, kuris daugiau turite išdidumo formų. Čia gali ir... Jo. Gerai, tai išdidumas mūsų gyvenime pasireiškia tokiomis formomis. Nepriklausomybės siekimas, savęs aukštinimas, diktatūra, savižudybė, savo teisių ieškojimas, nedėkingumas, susierzinimas, savigaila, pataikavimas, gyrimasis, apkalbos, pyktis, neatleidimas, kitų žeminimas, juokeliai,
vardinimas savo nuopelnų, teologija, kova už tiesą, labai geros nuomonės buvimas apie save, dominavimas pokalbyje, pretenzijos, nepasitenkinimas, aukos vaidmuo, nuosavas teisumas. Šiam kartui užteks. Tikiuosi patikėjote, kad mumise labai daug išdidumo. Tai ką dabar mums su tuo daryti? Eiti prie kryžiaus. Eiti prie kryžiaus, matyti, kada įvyksta pokytis, kai mes pripažįstame. Kai mes pripažįstame ir sakome, taip viešpate, taip. Ir visuose šituose ir dar kitose, visur yra išdidumo prigimtis. Visur čia yra ta pradžių pradžia, išdidumas, išdidumo šaknis. Ir jeigu tai atsispindi mūsų gyvenime, mes galime matyti, kiek vis dėlto išdidumo yra mūsų širdyse. Ir ieškoti nuolankumo, įsižiūrėti į Kristų ir mokytis iš jo, nes jis mums geriausias pavyzdys. Amen.